akvilinė? Mm. Nemėgi? Ne. Žinok, aš taip norėčiau turėti širdies draugą. Ką tokia? Širdies draugą, kad galėtumėm, ten aš galėčiau prisiglausti prie jo kartu tenėm į parką. Tai, Sandrute, tu nori susirasti vyrą, tai taip ir sakyk. Mm-hmm. Ta pasisekė, nes aš esu tavo draugė. Apie vyrus nesimanau, totaliai viską, totaliai girdi. Mm-hmm. O kokia tu nori? Kad būtų vyriškas ir protingas. Protingas? Mm-hmm. Tai tau reikia eiti į sporto klubą. Ten, supranti, bernam labiausiai patinka sportas. O čia tai yra logiškiausia, dėl to vat reikia eiti ten. O kodėl, pavyzdžiui, ne į krepšinio varžybos? Kokios dar krepšinio varžybos, Andrute? Krepšinio varžybos jie gali tik matyti krepšinio kamuolį, supranti? Mm. O sporto klube jie apie nieko negalvoja, kalnuoja savo štangas. Ir tada eini tu, ir jie visi žiūri. Supranti? O va, tada žiūrė, eini, apsidairai, eini dešinę, eini kairę. Pamatai, ten daugiausia vyru, tada grakščiai pasilinkė. Mm. Taip va. Užsiriši batą, pakelia antakį. Ir atsistoji, taip pasitvarkydama. Tegu žiūri. Jam patinka. O jam patinka panelė su sportinė apranga? Ne, Sandruta. Aprangos reikia minimaliai. Esmė yra makiaže. Makiažas yra svarbiausias, spinti. Ir dar. Mano dar vienas. Mano paslaptis, žiūrėk. Kvepavimo pratimai. Dabar stebėk įdėmiai, Sandrute. Ateini ten, kur vyrai ir kvepuoji garsiai, žiūrėk. Įkvepi. Iškvepi. Tai reikia paskui mane. Įkvepi ir iškvepi. Gerai. Visi vyrai tavo iškvepi. Man visų nereikia. Reikia, Sandrute, reikia. Turi turėti pasirinkimo galimybę. Rytoj. Išbandysim su Ozu. Ozu? Gerai.